Sveiki, tai jeigu jau rodo, aš galiu pradėti ar ne dar? Jau čia, čia esu aš. Mano visa istorija yra apie tai, kaip aš bandžiau sukontroliuoti gyvenimą ir kaip susimoviau. Tai pirmas dalykas buvo tai, kad aš, nu, tam tikrą prasme, aš buvau priverstas gerai mokytis. Ne visą laiką tai pavykdavo, bet aš kai augęs kalėjimo šefo šeimojant, mano tėtis buvo kalėjimo viršininkas. Tai žinokit, tvarka tenai buvo tam tikra, nu, tokia, viskas sudėliota, viskas labai aišku. Ir aš visą tą išmokau daryti pats. Ir aš galvoju, kad visas gyvenimas turi būti tam tikrose rėmose sudėtas. Reikia viską kontroliuoti, kuo daugiau tu viską kontroliuoji, tuo yra tau paprasčiau. Kuo tau yra paprasčiau, tu gali tuo daugiau pasiekti tikslų ir taip toliau ir taip toliau. Tai visi mano pirminiai tikslai buvo susiję su pažymiais. Čia aš baiginėju pirmąjį savo etapą. Tai čia aš gal dar spaliukas buvau. Turbūt. Pradinėse mokyklos klasėse aš kontroliavau savo klasiokus. Aš galvojau, kad aš kontroliuoju, kol vienas vyresnis mane pasiūlė į galvą. Tada aš labai susinervinau ir galvojau, reikės pasiskųsti tėvui, nežinot, mano tėvas kalėjimo viršininkas buvo. Aš grįžau namo, tada taip lengva tokį iš tėvų punkt gavau per galvą. Sako, jeigu dar kartą ateisi apsiverkęs, gausi daugiau nuo manęs. Tada aš galvojau, reikia dar labiau viską kontroliuoti. Ir aš pradėjau tuos dalykus daryti, pradėjau treniruotis, pradėjau galvoti, kad visas tas dalykas, kas susijęs su kontrolė, padės viską sutvarkyti, nes aš mačiau tik tai tokius pavyzdžius. Ir mano visa veikla buvo susijusi su tuo. Aš pradėjau dirbti radio stotį. Man sunkiai sekėsi pačio pradžioje, nes aš nemokėjau kalbėti. Aš nemokėjau kalbėti dėl to, kad aš susijaudindavau ir aš vis galvojau. Tai ačiū. Vat tokie dalykai buvo. Aš tada išmokau, aš pradėjau mokėti kalbėti kažką įsamiau, kažką paaiškinti, kažką patikslinti, kažką susidėlioti ir man pradėjo tie dalykai patikti. Ir radijas buvo tas dalykas, kada ten viskas kontroliuojama, kada viskas, tu žinai, kada baigsis daina, tu žinai, kada piptukas turi išeiti ten valandos pradžio ir taip toliau ir taip toliau. Ir tu visur turi suspėti. Kartais aš pavėluodavau, reikėdavo kažką tai padaryti, kad aš net kitą kartą bėgdavau taip ir paspausdavau mygtuką, dabar tų laikų jau nėra, nes tai buvo 1997-98 metai, maždaug tada. Visą tą kontroliavimas man persikėlė į krepšinio aikštelę. Čia nėra profesionalūs krepšininkai visi. Ne vieno čia nėra profesionalaus ir nebuvo. Bet čia būdavo įdomu, nes tu galėdavai kontroliuoti. Aš buvau žaidėjas ir galvodavau taip, jeigu aš kontroliuoju aikštelę, aš galiu kontroliuoti ir gyvenimą. Ir visą šitą dalyką aš galvodavau, kad taip ir turi būti, kol daktarai man pasakė, tu negali sportuoti. Sakau, what the fuck, kodėl? Sako, todėl, kad tavo kojų venos įsivertė. Nu, įsiplėtė, neįsivertė, atsiprašau. Dešinės. Tada man padarė operaciją, kurią aš pats susiplanavau, aš susižiūrėjau, kad ohai, tada turėtų būti. Aš buvau vienintelį dalyką, kuris buvo nukrypęs nuo plano, tai buvo, kad aš planavau susituokti 27, aš susituokiau 29, bet maža čia bėda. Kojų operaciją susiorganizavau taip, kaip turėjau būti, man išoperavo kojas ir buvo komplikacija. Ta komplikacija gavosi tokia, kad man sako, tau kažkas negerai ir tas negerai buvo čia plaučiuose. Man vieną dieną labai pradėjo skaudėti ir tas skausmas buvo toksai, kad kaip adata durtų į nugarą ir tai būdavo toks smūgis, dunk, dir, ir taip rėkauji ir mane išveža į ligoninę tris kartus. Sako, to plaučių uždegimas. Sakau, o ne, taip skauda. Nu, sako jo, kol galiausiai reanimacijoje pas mane atėjo kunigas ir aš žiūriu į jį, sakau, what the fuck. Ir jisai jau pradėjo, nu čia aš paėmiau kitą nuotrauką, bet ten tas, ten, nu duoda, ten nusirišo kažką, kepurė, maldaknygė, ir galvo, pizdėt, dabar jau viskas negerai. Ir staiga įbėga seselė ir sako, ne čia, ne ta lova, čia reikia. Galvoju, tada viskas susitvarkė. Ir nuo to momento aš nustojau viską kontroliuoti. Tai jūs dabar juokitės, tada nebuvo taip juokinga. Ir aš galvoju, kodėl aš viską kontroliuoju, tarsime, kuo aš daugiau viską kontroliuoju, tuo aš mažiau kažką tai suvaldau ir tuo matau, kad gyvenimas skrenda pro šalį ir aš nuo 30-ųjų savo gyvenimo metų, realiai tai nuo 33-ųjų metų, iš tikrųjų tai nuo 2015 metų, kada aš pradėjau skraidyti, per paskutinius 3 metus aš apskridau, apkeliavau daugiau, negu aš buvau apskridęs per visus 35 savo gyvenimo metus ir aš pamačiau daug ko ir pamačiau to, kad kuo tu žmogau labiau priimi gyvenimą toks, koks jisai yra, tuo tau yra paprasčiau ir tuo tu daugiau gali daugiau padaryti. Glau, kaip čia keičiasi viskas? 35 metai buvo vienaip, paskutiniai, žiūriu, gaunasi visai kitaip ir gaunasi daug daugiau, negu kad galėjo būti.
Ir aš tada pagalvojau paprastus dalykus, kad aš jeigu noriu daryti tai, ką aš noriu daryti, ir jeigu aš tą noriu daryti kontroliuodamas, aš visą laiką susimaunu. Nežinau, jum tai buvę, nebuvę, man visą laiką tai būdavo. Ir kiek pasikalbu su kitais, jūs galbūt kitokie žmonės, bet visiems kitiems panašiai yra. Kuo jie mažiau kontroliuoja, kuo jie daugiau leidžia gyvenimui tiesiog vykti, tuo jie daugiau gali daryti tai, ką jie apskritai nori daryti. Ir dėl to jiems smagiau, aplinkiniams smagiau. Ir, nu, ir visai Lietuvai, tarkim, smagiau. Ir tada galiausiai supratau vieną paprastą dalyką, kad tai yra susikirtimas su tuo, kas kitą kartą galvoja, kad koučeris yra apie tikslus, apie narkašą ir taip toliau. Pamirškit, taip nėra. Nes pagrindinius tikslus aš esu jau esat visi turintys. Ir kai manęs klausia, sako, ar tu turi kažkokių tikslų, sakau, ne, nes aš pagrindinį savo tikslą esu pasiekęs ir jį gyveninęs ir tas tikslas yra mano šeima. Tas tikslas mano šeima yra, tai jie yra čia, nu ten tas aš. Ir aš galvoju, kad visa kita, ką aš darau, yra tiesiog detalės. Detalės tai, ko aš noriu, aš galiu pasiimu, galbūt kažką pasiimu daugiau, kažką pasiimu mažiau, nu aš kalbu apie pasiekimus, ne apie pasiėmimus. Ir visas šitas dalykas gaunasi tai, kad kuo tu anksčiau būni labai labai susikaustęs, įsitempęs ir susidėliojęs, kad viską aš padarysiu, viską aš sukontroliuosiu, dingsta tas fun momentas, o fun momentas, man atrodo, yra vienas iš tų paprasčiausių ir lengviausiai pasiekimų dalykų, bet kurio žmogaus gyvenime, tuo pačiu ir mano. Ir dėl to aš labai džiaugiuosi, kad kažkada tas atėjo kunigas su maišylovas ir galvojo, kad man yra kapiec, nes reanimacijoje būt ir pamatyti kunigą, patikėkit, yra ne pats pats maniausias dalykas, net dėl to, kad tu, galvoji, galbūt tu gerai paskaityti kokią knygą apie tikslus. Ir paskui galvoji, fuck it, kam to reikia? Jeigu tu viską turi ir galiausiai supranti, kad kartais pabūti fan yra, o, sveikas, daug paprašiau. Tai mano susimovimas buvo laikyk viską, kol galiausiai paleisk ir džiaugis gyvenimu. Tai ačiū Jums.